gegužės 14 dieną Gelužgiryje vyko šventvakaris skirtas švenčiausios mergelės Marijos garbei. Barsukalnio šlaite kunigas Marius Tavutis atnešavo šventąsias mišias. Visai ir ąžuolui, ir akmeniui, ir visai kūrinijai, kad būtų viskas atnaujinta Kristaus meilėje. Viskas būtų mylima, viskas būtų brangu. Už tai šiandien labai svarbu brangiai pamatyti ir išgirsti, kad mūsų žemė verkia. Žemė verkia. Žemė yra kankinama. Ir dabartinis popiežius Pranciškus, jisai rašo kaip tik šiuo metu dokumentą, encikliką, kur nori perspėti žmonės, sustokite kankinę žemę, nes žemės neapgausi. Žemė gali padaryti savo darbą ir gali labai skaudžiai žmonės nubausti. Mums atrodo, kad mes įvaldome gamtą. Kažkiek įvaldome, kažkiek ta žmogaus veikla gerai, kur yra įvaldyta gamta. Bet kada žmogus pradėjo gamtą niokoti, va matote, brangieji, kada pradėjo teršti gamtą, pilti šiukšles į gamtą, kada pradėjo masiškai teršti gamtą, žemė dabar labai stipriai verkia. Ir labai kankinasi žemė. Ir mes turime tikrai, kiekvienas krikščionis privalo būti žalesis, kaip vadinamas ekologas, turi rūpintis, kad tikrai daryti taip, kad kuo mažiau teršti gamtą, kad kuo mažiau teršti, kad kuo mažiau visko pirkti, kad kuo mažiau naudoti tai, kas tokius dalykus, kurie reikalauja labai didelių sąnaudų ir mūsų alina visą planetą. O štai kiekvieno tokio krikščionio yra šauksmas, išgirsti žemės ir gamtos šauksmą. Ir mes šiandien, kai meldžiamės štai čia miške, mes būkim tikrai jautrus tam grožiui, tai ramybei, tai Dievo nuostabiai kūrinijai, kuri yra mums duota. Po mišių vyko maldingas ėjimas į Kauną ir gegužinis pamaldos. Kristau išklausyk mus. Tėve dangaus Dieve pasigailėk mūsų, žinau pasaulio atpirkėjau Dieve, pasigailėk mūsų. Šventoji dvasia Dieve pasigailėk mūsų, šventoji trejybė vienas Dieve, pasigailėk mūsų.